Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai, su jumis kaip ir kiekvieną penktadienį laida Jūs rimtai ir vėl turime penkias svarbiausias savaitės naujienas ir vieną vienintelį laidos svečią. Ir šį kartą apie visą tai, kas vyksta, o gal kas ir vyks, mes pakalbėsime su istoriku Vilniaus universiteto rektoriumi profesoriumi Rimvydu Petrausku. Sveiki. Sveiki. Šiandien pakalbėsime apie visą tai, kas vyksta, bet taip nenutoldami nuo mokslo, gerai, pasidžiaugsime ir mokslo naujienomis ir šiaip susijęsime gal truputėlį su mokslo. Skaitot naujienas? Taip, žinoma. Visas? Ne. Ne visas? Ne. Gerai, pažiūrim, ar skaitėt apie kosmosą šią savaitę, nes Lietuva pristatė savo planą, kad iki 2027-ųjų kosmoso industrija, investavimai kosmoso plėtra, visą šito nori padidinti 10-teriopai per 5 metus ir dar turime naujienų iš kosmoso, James Webb teleskopas užfiksavo nuotrauką, giliausią kosmoso nuotrauką iki šiol. Kaip jūs vertinat, nes mes darėme irgi taip pat Delfi televiziją gatvėje apklausą žmonių, tai žmonės vertina labai gerai tą norą investuoti į kosmoso plėtrą Lietuvoje, į tuos tyrimus. Bet Seimo nariai ne visi taip labai gerai vertina. Kaip jūs vertinat? Aš nežinau, man atrodo, kosmosas yra viena iš tų temų, kuriai priklauso ateitis. Be abejo, mes truputį esame, gal mano kartos ir vyresni žmonės, šiek tiek į tą kosmosą žiūrim kitaip kartais. Dėl to, kad buvome pripratę, nes su Vietų Sąjungoje tas kosmoso užkuriavimas buvo tokia šiek tiek politizuota tema ir kartais mums tokia išankstinė skepsis galbūt suteikė. Bet šiaip, aišku, jeigu mes žiūrėsime, man atrodo, Lietuva, jeigu jinai turi tokių tikrai ambicijų, o tikrai, man atrodo, turi ir nuolat sako, irgi save pozicionuoti kaip aukštų technologijų, pažangaus mokslo šalimi, tai jinai negali ignoruoti temų, kurios yra pačios svarbiausios, madingiausios, ir kuriom tikrai priklauso ateitis. Tai aš manau, va čia ir taip pat yra viena iš tų sričių, jau mes turim jau ir patirtį, visai ir fizikų, ir kelių net institucijų fizikų dalyvauja tose įvairiuose kosmoso tyrimuose, tai aš manau, čia tikrai yra normalus dalykas. Lietuva daugiau priklauso daugiau tokių tinklų, ten yra CERNO tinklas fizikos elementarių dalelių, po to yra EMBLAS molekulinė biologija. Tai manau, čia tikrai įsipaišo į tą tokią valstybės programą ir manau, kad gerai, kad Lietuva dalyvauja. Mes neseniai tapom ir licenzijuotą Europos kosmoso agentūros nare. 80 asmenų iš Lietuvos pateikė prašymus. Neaišku, kiek jų pateko, bet jų tikrai, tikrai pateko į antrąjį etapą. Kaip manot, mes galime turėti žmogų, kurį paskui išsiusime į kosmosą iš Lietuvos? Čia šiek tiek net kaip sportas, žinai. Nedalyvausi, tu nepateksi. Tą dalyką čia yra ir treningo, ir dalyvavimo, užmezgimo santykių, buvimo aspektai ir taip toliau. Tai jeigu mes turime ambiciją, mes turim žmonių, kurie nori tą daryti ir jeigu yra valstybės parama šitam reikalu, aš tai manau, kad čia ilgalaikiai perspektyvoje tikrai viskas pavyks. Tai gali tos Seimo narius nuraminti, kad viskas čia yra gerai? Taip. Gerai. Keliaukim prie kitos naujienos. Mes pasirodo, nemokam matematikos. 35% abiturientų laikiusių matematikos egzaminą jo neišlaikė. Buvo sudaryta komisija, įvertino, sako, viskas ten gerai, atitinka programą tie uždaviniai. Tai nuleido truputėlį viršutinę kartelę, truputėlį daugiau šimtukų, ne truputėlį, o dvigubai daugiau šimtukų. Jūs kaip istorikas, ar galite man atsakyti, mums visada su matematika buvo blogai lietuviams, ar mes tik dabar pradėjom jos nemokėti? Nežinau, man atrodo, su matematika Lietuvai buvo net visai neblogai ilgą laiką ir taip toliau. Aš aišku, vėlgi atsiprašau, kad vėl tokią asmeninę detalę įterpsiu. Aš priklausau tai turbūt gal negausiai kartai žmonių, kurie nelaikė egzamino. Taip pat tik aš baigiau mokyklą 90 metais, nuo nepriklausomybės paskelbimų ir tuometinė ministerija staiga nusprendė gal padovanoti tai kartai kažkokį, nežinau, bet kuriuo atveju nebuvo privalomas matematikos egzaminas. Tai aš nežinau, čia gerai ar blogai taip įvyko, bet pats faktas, kad man atrodo, man labai gaila, aišku, suprantu aš tikrai, kad čia yra tikrai didelis ir nerimo, ir iš kažkurio pasme, ir tragediją aš gal nevadinčiau, bet iš tiesų tokia nesėkmė labai gausiam žmonių ratui, kuris paliečia tiesiogiai pačius mokinius, jų tėvus, visą tą aplinką, tikrai yra tokia nesėkmė, žinai, su kuria, aišku, irgi reikia kažkaip tvarkytis. Bet kita vertus, mes tikrai gaila, kad kalbėdami apie švietimą, mūsų diskusijos nueina į egzaminą. Aš tada irgi galima kitaip klausyti, kodėl matematika, ar pas mus tikrai su, tarkim, raštingumu, tai viskas tvarkoj, kad, gal ten egzaminą geriau išlaiko, ten nėra tokių skaičių, kurie mums kažką rodo, bet mes iki stebėme situaciją, matome studentus, kurie ateina ir tikrai, ta raštingumo klausimas irgi yra vienas iš tų kitų klausimas, yra kitas klausimas, kalbų mokymas, ten anglų kalbos pažanga, bet antros užsienio kalbos toks tikrai nemokėjimas ir panašiai, tai
Sakyčiau, ta švietimo sistema susiduria tikrai su iššūkiais, reikia apie tai kalbėti. Dėl matematikos aš tikrai gal palikčiau vertinti ekspertams, čia turbūt kaip visi laikai yra kompleksas priežasčių ir pati programa, programos santykis su užduotim, pats mokinių rengimas, mokytų rengimo procesas. Turbūt visa tai yra kompleksinis dalykas, mes turbūt nereikia čia ieškoti kaltų ir labai tokių vienareikšmių sprendimų. Bet pats aišku faktas, kad 35% yra tikrai, man asmeniškai tikrai yra labai keistas, kuris, nu, vėlgi, mes kažkaip net ir kaip universitetai paliečiame šitą... Nebus kam stoti universitetas. Taip, čia mes galim ir net šiek tiek pragmatiškai žiūrėti, turbūt, kad bus, bet aišku, kita vertus, nusijaukia gyvenimus ir institucijų, ir žmonių svarbiausia. Bet gal kaip tik jums gerai ten, kur reikia matematikos Vilniaus universitete, ateisiu tie, kurie tikrai mokosi, tikrai deda pastangas, nes na, turbūt na, nebuvo lengva visiems išlaikyti, mažiau jų bus, iš mažiau reikės atsirinkti, mažiau kažkokių dokumentų tvarkyti, gal paprasčiau atsirinkti bus to žmonės? Aš kalbant iš vis iš. Bendrai apie atsirinkimo reikalą ir taip toliau, mes Lietuvoje nu, kartais einame tikrai tokias pernelyg ekspensyvių kelių. Norime, kad daugiau studijuotų ten ir panašiai. Tikrai aš manau, kad yra teisingas sprendimas yra didinti krepšelių stipendijas tie dalį žmonių, kurie tikrai yra pasirengę aukšto mokslo studijom ir galbūt priimti šiek tiek mažiau, bet priimti geresnėmis sąlygomis. Šia yra vienas sprendimų. O kalbant konkrečiai apie matematikos, kurie stoja matematinės, ar specialybės, kuriuose matematika tikrai vaidina labai svarbu vaidmenį. Nu, aš labai tikiuosi, kad jie net nebuvo tame lygyje, kurie čia galbūt bijojo ar išlaikys ar neišlaikys šito egzamino. O jūs šiaip esate kurios nuomonės tos, kad mes per daug Lietuvoje turim asmenų, kurie baigia aukštąjį mokslą, ar ne? Nes kaip ir sakėt, kad gal reikėtų geriau pamylėt labiau tos, kurie geriau mokosi ir įstoja ir jiems kažkokią sąlygą suteikti, nes yra tokių manančių, kad per daug žmonių, per daug lengvai pas mus įstojama, per daug lengvai galima pasimti ir dažnai net nevertinamas tas bakalauras, nes ai, kiekvienas gali. Aš manau, kad tikrai yra šito dalyko, tikrai yra tas aspektas, bet kita vertus, vėlgi visi tyrimai rodo, jeigu žmonės yra pasirengę ir jeigu tos studijos yra kokybiškos, vis dėlto didesnis skaičius žmonių, kurie yra studijavę universitete, yra tikrai gerai visuomenė. Čia yra vienareikšmiškai. Čia iš esmės aš apskritai manau, kad europinės civilizacijos kažkuria prasme yra didžiulis pasiekimas ir tai, kad Europos nuo viduramžių jinai taip staigiai išsiskyrė visam pasaulyje ir kodėl taip įvyko, tai viena esminių priežasčių yra tai, kad ta visuomenė atrado laiką, galimybę, dalį žmonių ir ta dalis vis didėjo nuo vis procentiškai, jeigu iš pažiūrėjau, buvo labai nedaug žmonių, kurie studijavo, bet vis didėjo, yra tai, kad visuomenė sugebėjo išskirti tą papildomą laiką žmonių mokymus. Kažkuria prasme, pratęsė jaunystę, ne iš karto liepė jiem dirbti ten ir panašiai. Tad susuteikėm papildomą laiką gauti kažkokių papildomų žinių. Tai vat jeigu, čia yra toks klausimas, čia neįmanoma tai paimti ir atsakyti, tai paprastai taip ar ne. Jeigu kokybiškai, jeigu yra geras lygis ir jeigu užtikrinamas normalios studijų sąlygos visiems, tai čia tada neskaičiaus klausimas. Tada aš tai būčiau, gali būti ir 100%. Rektoriu, kiek jūs turėjote iš matematikos, jeigu egzaminą nelaikė? Čia pavykėt apie matematikos temą. Aš dar 5-balė sistema buvo, tai ir iš geometrijos ir algebros buvo atskirai po ketvirtą. Tai visai neblogai. Nu, aštuntukas dabar. Aštuntukas, devintukas, tai visai išėjo. Nebuvau pirmūnas, bet kita vertus, kaip ir vis tiek nuo kažkurio amžiaus laikotarpio tenka šiek tiek būdavo apsispręsti ir laiką taupyti. Tai tikrai, nu, aš turbūt galiu tai pasakyti šiek tiek, gal matematikos sąskaitą ir kitais dalykais domėjus. Istorijos vadovėlių skaitė, taip reikia. Taip. Tuometinius gal dar ne vadovėlius, kadangi irgi vyko lūžis kažkurio prasme, skaičiau, dar vadovėliai nebuvo parengti čia, mes kalbam apie labai labai tą lūžį tarp nepriklausomybę, tai šiaip knygas, kurios tuo metu pasirodė. Pandemija grįžta, bent jau taip sako antraštės šią savaitę, irgi vieni truputėlį bijo, kiti sako, nieko čia nereikia bijoti, užsidėkit kaukę, jeigu bijot kažkur, kur atvedu. Kaip su studijom planuojat, kad viskas bus tikrai gyvai ir tikrai paskaitos vyks, ar vis dėlto gali būti kažkoks mišrus būdas, nuotolinių paskaitų ir panašiai? Aš manau, pats principinis dalykas iš tiesų yra tai, kad universitetai visame pasaulyje nu, ir tikrai deklaruoja tą dalyką, kad nuotolinis mokymas yra dalinė išeitis karantino sąlygomis. Tikrasis mokslas yra gyvas mokslas, dėstytojo studento santykis, todėl tikslas visuomet yra grįžti. Ir mes tikrai deklaruojame, kad studijos vyks gyvai. Aš manau, kad tikrai nu, labai tikiuosi, kad ta pandeminė situacija ir apskritai interpretacija tos pandeminės situacijos jau neleis ir nereikės mums grįžti į karantininius visus apribojimus ir panašiai. Bet aišku, kita vertus yra irgi sutarimas ir bendras supratimas yra tas, kad kai kuriems dalykams, ypač ten, kur yra didelis rautai,
ten, ir ne vien dėl pandemijos, apskritai čia yra jau studijų programos pradėjo galvoti racionalumo požiūriu, kad kai kurie dalykai, bet tikrai ne visi, o gali būti dėstom ir nuotoliniu būdu, pavyzdžiui, įveikiant kartais reikia distanciją įveikti, mes turime, pavyzdžiui, kai kuriems kursams, bendriesiams savo padalinius Kaune, Šiauliuose, tai ta distancinis modusas kažkurio prasme leidžia. Jūs čia kažkaip taupysit pinigus, vieną dėstytoją duosit ir kad ir Šiauliams, ir Kaunui, ir Vilniui. Taip, čia kažkurio prasme yra to, bet čia ne vien dėl pinigų taupimo, čia visų pirma laiko taupimo tų pačių studentų, kadangi tvarkaraščio sudarymą, aš tikrai nenoriu čia gilintis iš tos dalykus, bet čia tikrai eina kalba ne apie taupimo, eina kalba iš tiesų apie, tikrai aš manau, gana principinį reikalą. Čia tikrai labai geras klausimas ir teisingas, aš manau, kad gyvas mokymas yra sėkimybė ir gyvas kontaktas, apskritai mokslai visose srityse, tas buvimas aplinkose. Tai mes kalbame ne vien tik apie paskatą ir seminarą. Gyvenimas universitete vyksta ir per pertrauką, ir po seminaro, kai gali paklausti dėsto, kai gali tarp su savo kursiokais dar aptarti papildomai tą temą, o gal net ne tą temą. Čia ir socialumo klausimas, ir daugelis visų iš tų kitų dalykų. Tai aš manau, kad tas gyvas mes esame socialinės būtybės. Tai aš tikrai labai noriu, labai linkiu ir labai tikiuosi, kad tokio karantino, kaip jau buvo daugiau universitetuose, nereikės. Mes, kai kalbam apie karantiną ir nuotolinį ugdymą, visada kažkaip linksniuojam tik tai mokyklas. Ir net ir dabar, kad ir mokėsi pastarosius metus, na, tikrai didžiąją dalimi gyvai visi mokiniai, bet vis tiek kalbama, kad ai, turbūt ta pandemija dar pakišo koja, ai, ten turbūt kažkokį pamokų neišmoko. Apie universitetus mes nekalbam, bet irgi vyko nuotolinis ugdymas. Kaip universitete, ar keitė pažymus, ar keitė kažkokius rezultatus nuotolinis ugdymas? Aš manau, tikrai tą kartą susidūrė su dideliu iššūkiu. Dar tokių tikslių tyrimų nėra, bet preliminarus, kurie tikrai Europai padaryti, vis dėlto rodo, kad kokybė tiek mokyklose, tiek universitetuose neišvengiamai turėjo kristi. Vien tas perėjimo laikotarpis priprasti prie tos būklės. Be to, neužmirškime, kad kai kurios disciplinos apskritai yra priklausomos labai smarkiai nuo buvimo to kontaktinio. Medicina, laboratorijos, net ir humanitariniai mokslai, sugalėjimas nueiti archyvą ir kažką patikrinti, bibliotekas, taigi užsakyti tikrai, tų duomenų internete nėra, tų, kurių tikrai jau reikia gilesniam studijom, tiek, kiek galbūt norėtųsi ir panašiai. Tai be abejo, mes čia turim pripažinti ir sąžiningai pasakyti, bet kad tas sąlygos studijų tikrai buvo suprastėjusios, bet kita vertus turime pripažinti nuopelnus ir viena vertus dėstytojų, kurie tikrai per rekordišką laiką sugebėjo, įvairaus amžiaus dėstytojų, kurie sugebėjo kažkuria prasme transformuoti savo dėstymą, bet kita vertus dar labiau tos pačius studentus, ypač absolventus, kurie tokiomis sąlygomis vis dėlto neprarado motivacijos, rašė tos darbus, užbaigė studijas, ir aš manau, gyvenimas ilgas, dar turės laiko, dar tuos dalykus pasivyti, kur galbūt kažką prarado. Studentai skūsdavosi, kad dėl pandemijos mes negalim nuotolinis, mes nespėjam, nes studentai tai sugalvoja visokių priežasčių. Čia kaip ir mokykloje moksleiviai ir čia turbūt sugalvoja įvairių. Nespėjau užsiėmęs, negalėjau prieiti prie archyvo. Ir tik studentai ir dėstytojai irgi rasdavo visokių priežasčių, kad turbūt, kad būdavo tų situacijų visuomet tokių keistų. Ir čia vis tiek žmonės turi priprasti. Ekranas, viena vertus įrašas, žmogus turi dar kitaip elgtis ir taip toliau. Tai čia turėjom ir visokių ir tokių ir komiškų situacijų, kartais ir tokių gal ir situacijų, kurios vertė daryti tam tikras išvadas ir panašiai, bet nes tikrai tai buvo nauja netikėta, tai buvo iššūkis, su kuriuo reikėjo tvarkytis, bet aš čia tikrai universitetų kažkurio prasme nenoriu per nelikį skirti, visa visuomenė turėjo išmokti gyventi kiek kitaip, negu buvo pripratusi. Šią savaitę iš tikrųjų, neskaičiuojant turbūt matematikos egzamino, viena didžiausia naujiena, tai yra ir diskusijos, ir spėlionės, kas bus, ir Europos komisija vis dėlto leido tą tranzitą į Kaliningradą, ten to krašto reikmėms, tą, kur mes jau sakėm, kad jo irgi turbūt nebus, bet jis vis dėlto yra. Vieni nusivylė, kiti sakė, to reikėjo tikėtis. Vėl grįžtu prie to, kad jūs esate istorikas. Mes, kai matome, kas vyksta dabar arba kas vyks toliau, mes galime atsigręžti į istoriją, kažką palyginti ir pažiūrėti ir pamatyti, ko mes galime sulaukti, kokio atsako galime sulaukti, žvelgdami į tai, kas vyksta šiuo metu ir pasimokė iš istorijos pamokų. Aš gal tą paskutinį jūsų klausimo dalį akcentuočiau, ko galima pasimokyti ir mes, ir visa Europa iš tos visos istorijos. Aš labai tikiuosi ir mes turime galvoti ir turime įtikinėti savo partnerius
Europoje, kad pagrindinė pamoka šitos visos istorijos, šiandien vien Kaliningrado tranzito apskritai santykių su Rusija, su Kinija ir su kitokiom totalitarinėm valstybėm yra tai, kad mes negalime užmerkti santykių ir pigesnių dujų, pigesnių žaliavų labui, kažkuria prasme pardavinėti mūsų didelį geresnį gerbuvį, kažkuria prasme įsivaizduojame, kad taika ir taip turiu, nes po to matome, kaip grįžta, po kurio laiko atgal visos šitos neįspręstos, nustumtos problemos. O kalbant dabar apie šitą konkretų atvejį, man atrodo, mes pernelyg pirštais rodome. Europa, Europos komisija, mes esame Europa, mes esame Europos komisija. Lietuva yra Europos komisijos dalis, mes turim komisarą ir taip toliau, aš manau, tas sprendimas čia... Vien vėlgi, taip labai paprastai atsakyti neįmanoma, mes nežinome daugybės detalių, nežinome užkulisių, nežinome iš ankstinių sutarimų ir kai kurių dalykų. Aš manau, tai yra Europos Sąjunga, Europos Unija veikia sutarimo pagrindu. Tai yra tikrai sudėtinga organizacija, tai yra didžiulė Lietuvos sėkmė, kad mes priklausome šitai politiniai bendrijai, tai mūsų kažkuria prasme net ir geopolitinio išlikimo turbūt sąlyga. Tai mes turime, aišku, mes turime suvokti savo nacionalinius interesus, bet kartu turime nuolat kalbėti ir suvokti, kad mes esame tos Europos dalis ir Europai kartu priminti visą laiką, kad mūsų teritorija. Taip, gerai, dabar toks sprendimas priimtas, bet mes žinome pasekmes. Ir tai yra, eina šitas tranzitas ne vien per Lietuvą, bet eina per Europą. Ir viskas, jeigu mes taip kalbėsime, jeigu mes va tokį mąstymą ir tokį kalbėjimą pasieksime, ne tik Lietuva, bet visa Europa kalbės vienu, kad tai, kas vyksta, vyko ten Graikijos pasienį, bus taip pat ir Lietuvos reikalas, tai, kas vyko Lietuvos Lenkijos pasienį, bus irgi visos Europos reikalas, tai va šitas dalykas, man atrodo, Europos tarptautinė yra sąlyginai trumpa istorija ir tas jos plėtimasis, naujų narių priėmimas ir galbūt dar naujų būsimų narių priėmimas yra tikrai labai sudėtingas procesas. Ir mes kartais, man atrodo, nu pernelyg greitai, taip sakome, nu va, Europa vėl nesuprato, kažko nepadarė ir taip toliau. Tai aš manau, mes turime čia turėti, nu čia šiek tiek yra neišvengiamos kantrybės, bet kartu ir suvokti, kad mes, nu man atrodo, svarbiausias dalykas, kad mes patys turime ir prisimti atsakomybę ir aiškiai sakyti, kad taip, čia ne Europos komisija, mes esame čia visos šitos sprendimo dalis. Penktadienį Dūma renkasi ir yra tokių spėlionių, kad Putinas gali būti, kad pasirašys aktą kartu su Lukašenka, Janukovičium dėl SSRS atkūrimo. Kiek čia gali būti tikėtina, kaip galvojat, kas čia gali būti, apskritai, ar čia visko galim tikėtis iš Putino ir jau niekas nebestebina, ir kiek tas popierėlis, ką jis apskritai, kokia jo vertė, kaip jūs įvertinat? Aš tikrai nenustepčiau, jeigu būtų toks sprendimas priimtas, nes viską, ką mes dabar stebėm, yra nuolatinis grįžimo atgal į geresnius laikus, į kažkokią tariamą aukso amžių, kur viskas buvo gerai, sovietmečių, kažkokia pseudo nostalginės idėjos ir aišku, didybės atkūrimo idėjos ir panašiai. Tai to grįžimo atgal mitas yra labai gajus, labai stiprus, jis dominuoja turbūt šiuo metu vat, to Putino aplinko ir taip toliau. Todėl tikrai nenustepčiau, jeigu toks sprendimas būtų priimtas. Dabar kokia reikšmė? Manau, reikšmė yra nu, visiškai niekinė ir kažkuria prasme dar labiau parodo silpnumą, nes čia ir mums kažkuria prasme pamoka. Mes Lietuvoje ne vieną kartą turėdavom tokius irgi mitinius. Nu, vat kaip būtų gerai vat grįžti kažkokius senus laikus, kai ten buvo ten Lietuva labai didelė, arba priešingai, kai čia vat mažai buvo kažkokių tenai tai ten bendruomenė. Taip, nori Juodoje jūrai savo žirgus dar girdyti ir nori ten to pigesnio, ten cukraus pigesnio batono nusipirkti. Taip, bet tos visuomenės, kurios ir tie politiniai elitai, net, kurie žiūri atgal ir kurie savo sprendimus visų pirma formuoja pagal tai, kaip kažkada buvo, nu, istorinė patirtis rodo, kad jie yra silpni ir jie anksčiau ir vėliau pralaimi. Nes neįmanoma sugrįžinti to, kas praėjo, tai senovės graikai dar žinojo ir panašiai. Tai čia šiuo atveju tai yra, aišku, viena vertus tikrai labai nenustepčiau, kad toks sprendimas priimtų, bet istorijom žvelgiant perspektyvą, mes turime galvoti apie, turime išmokę istoriją, istorinės pamokas ir visas tas nesėkmingas pamokas galvoti apie ateitį. Tai aš tikrai dabar matau, kad Putino aplinkoje istorija suvokiama labai, labai, nu, taip specifiškai. Gal kokį istorijos paskaitėlį galėtumėt Dūmai ten? Jo, jeigu pakviestų mielai, aš nežinau, galiu online perskaityti. Tai mes galim pasiūlyti, mes pateiksim siūlymą. Ir prie linksmiausios naujienos keliaujam šią savaitę. Palangoj sako, gražus oras, nelyja, o sinoptikai sako, lyja,
šalta, pučia vėjas ir Orijus Gasanovas sako, aš ten 10 vasarą su Palangoje, nu, kad taip netitiktų tos prognozės, dar nėra buvę, kad tokios Palangos tuščios nesumatęs. Ir sako, čia reikėtų, kad verslininkai net tos nuotikus į kokį teismą paduotų už tas prastas prognozės. Tai grįžtam prie to mokslo Vilniaus universitete. Yra ta meteorologijos, klimatologijos katedra, ten ruošia sinoptikus. Tai ką jūs ten ruošiat, kad vat, taip blogai prognozuoja? Sinoptikus, klimato tyrėjus ir panašiai, čia tikrai yra labai didelis sudėtingas mokslas, kurio pažanga yra labai akivaizdybėje. Čia mes dabar kalbame savo telefonuose, dažnai patikrinam, bet aišku, kuo tu gali dažniau tikrinti ir kuo tu dažniau gali pamatyti netitikimą, to tu gali labiau pykti, jeigu tau anksčiau rodydavo, kad ten per visą dieną gal ten galbūt iškris, gal neiškris, tai vienaip dėl. O tu dabar jau lūkesčiai, gal taip pasakysiu, lūkesčiai yra labai smarkiai užkelti ir turbūt dėl to, kad pažangai vyko šitose prognozavimuose. Duomenų kaupimas, rinkimas yra tikrai yra viso pasaulio mastu yra labai sistemingas ir taip toliau. Bet čia yra truputį kitas dalykas. Nu, mes žinome, visi irgi šitiek pasijuokia, bet aš tikrai nenoriu čia per nelik juoktis, bet nu, mes visą laiką žinome, kad verslininkam Palangoje visą laiką niekada nebus gerai. Tai galima kaltų ieškoti, žinai, kartais politikai kalti, dabar šiuo metu sinoptikai kalti, klimatologai, gal jie kažką netaip patarė žmonėm ir taip toliau. Bet ne, aš manau rimtai, tikrai remiasi tais duomenimis, kurie gauna. Galim žiūrėti, esam dabar tikrai pasaulio dalis, yra daugybė kitų kanalų, kur galima ne visi lietuvius. Aš tai galiu patarti, jeigu netikit programėlėm, gali tikėti gamtos ženklais, ten yra tokių prognozuotojų, kurie irgi pagal gegutės kukavimus, rasos kritimą gali pasakyti, kokia ta vasara bus. Bet šiaip aš manau, čia tikrai, kalbant apie klimato tyrimus, yra bendriau, yra labai, čia mes kalbėjom apie kosmos ir taip toliau, tai vat klimatas yra dar viena sritis, kur be tos pažangos, aišku, vis tiek yra tas noras toliau vystyti šitą sritį, čia susiję su visa žalumo, tais dalykais. Ir taip toliau, nes aišku, kad nuo klimato daug kas priklauso. Ir sugebėjimas ne vien, čia galbūt tas atspėti, ten kokias, čia tikrai mes, čia yra irgi žinomas dalykas, kad esam dar irgi tokioj zonoj, kur tas greitas pokytis yra kartais pasitaiko ir tas lemia, kaip kurias gal nedidelės klaidas, bet daug svarbesnis, platesnis dalykas, tai numatyti apskritai ir prognozuoti ir laiku perspėti galbūt net tas dalykas, kas mūsų laukia, kokie klimato pokyčiai ilgalaikiai perspektyvų. Ir tai, kad pagaliau vis dėlto politinis elitas visame pasaulyje išgirdo apie tai, kad vis dėlto dramatiški pokyčiai vyko ir dabar mūsų jau užduotis iš kažkuria prasme moderuoti, pristabdyti tas pasekmes, jau kurios kai kurios jau turbūt yra neišvengiamos, kalbant apie klimato pokytį, atšilimą ir taip toliau. Tai čia yra va, ta didžioji, didysis iššūkis, kuris tiems, kurie klimatą dėsto, studijuoja. O čia, nu, aš manau, čia su prognoze bus viskas, ten gerai viena kita klaidelė. Va, šiandien irgi pasitikrinau, koks oras bus. Tikrinat kas rytą? Ne, aš tai kaip tik ne, bet šiandien va, yra Bastilijos paimimo diena, Prancūzijos nacionalinė šventė, Prancūzijos ambasadorė rengia tikrai gražų priėmimą, tikrai laukia, norisi, kad būtų tvarkinga, tikiuosi, kad tą, ką aš pamačiau 6 valandai, pasitvirtins. Tai jeigu nepasitvirtins, galėsit parašyti raštelį Vilniaus universiteto meteorologijos katedrą. Pasitvirtins, išgyvensim šiltą vasarą, visiems linkiu gražios vasaros, kad pasitvirtintų prognozės ir kad būtų Lietuvoje kuo daugiau saulės. Šiemet vasara šiek tiek labiau lietinga. Tai... Gal nėra to blogo, kas neišėtų gerą, gal ūkininkams bus gerai ir bus geras derlius. Tai tais gražiais palinkėjimais geros vasaros ir baigiam šią laidą. Ačiū labai, kad dalyvavo. Čia buvo Vilniaus universiteto rektorius profesorius Rimvydas Petrauskas. Ačiū labai, kad atvykot. Ačiū. Ir ačiū visiems žiūrovams, kad buvote šį mažą pusvalanduką kartu. Pasimatysim kitą penktadienį. Iki.